Nestūnas su 74F firmvaru. Čia Nestūno... Kaip vadinasi ta plokštė? Base Image Programmeris. Nu, firmvaro skirtus. Reikia surašyti 75. Nes 74 kompas turi problemą su užsipūtimu. Taip. Primityvi programėlė, bet čia daug nereikia nieko. Tai. Nu, ilgai užtrunka. Pala, ten džemperius mes perlėtėm. Jo, jo. Nekur ne, taip neleistų. Success. Done. Viskas. Dabar base image kažkokia. Ne, ne, viskas, jis yra įrašytas tavo ir viskas. Ir tavo gali dabar... Šodžiu, dėti kompą ir go go. Džemperį permest reikia. Aja. Tai prieš Matsuri reikia pradėti ruošti šitą mašiną. Nes aš su ją važiuosiu į Matsuri pasitreniruot. Tai reikia klerkas užsivirinti. Nes, that's bad. Nieko, čia purvas, tai nieko tokio. Na, tai bet kokie uždėti. Ten gale biškis kardas atsikabinusios. Ai, ta padanga, tai čia yra. Čia čiučiut yra. Susivirins, jo. Aš galvoju, reikia biškį dar išpjauti aukščiau. Ne? Kodėl? Ar gerai yra? Kas, nu, liečia, neliečia? Nežinau. Ne. Nedaug važiavau su tiek išpjauti. Vodis nuimtas. Baisu. Nu, bet fenderys. Dengiasi viskas, tai menka bėda. Čia tokia įdomesnė vieta, kur trūko biškį sparno. Nieko tokio. Užsidengia čia viskas. It's okay. It's okay. Man prisišveist yra problema. Špakliaus nemažai čia. Nu, čia man biškį yra. Nu, čia visas šonas buvo. Taip, pala, gal pakelsiu. Ir namsiu tą ratą. Bus lengviau. Ledas čia gausis viskas. Popieriaus storumo skarda. Na ką, gal... Pradėginė. Saloną žiūrėt, kad neužsidegtų dar gerai, gal būtų, bet... Ne, nedegs ten nieks ten. Na, gerai yra. Neš tą kamerą, na, aš... čia seni, blėt, jau. Ledas, kanceris, na, nes tas skardas zaibat. Full wrong viskas, na, tai ką aš čia darau. Aš kračia, galvoju, jeigu čia tiesiog susitaškuot per visą perimetrą, gal tada užplakt bus lengviau? Aš dabar taškuoju dėl to, kad aš tarpus noriu susitarkyti, nes kitu atveju man čia bus pizda auginimo vakarienė, vakarėlis balis. O ta prasme tarpus tvarky. Čia yra toks, kur aš net nežinau, ar aš užliečiau aš jį. Čia dar užliečiau, bet po to šveizdą kuo reiks, ko aš nenoriu daryti. Ne. Šiaip čia dėliausia būtų tai zakti viską išpjauti naktį ir skardelį uždėti viskas. Netingiasi pististi? Aš čia taip irgi tingiu pististi, žinai, šitas toks yra, kur... Šiaip taip nereik pjauti, man daugiau nieko, tai tiesiog ant šito varą ir viskas. Which is kinda cool. Tik atšveist po to reiks. Bet tu šveist gali. Mhm.
Galiu pistinolį auginti, na, kai tokį šašus, blėt. Net, neaugin, geriau iš čia, už vyrinko paskai tenka, nors galvosim, gal kokių skardelių ten, blėt, prigaminsim. Nu, taip pat trikampių sudėsim, įsivyrinsim, kuo žinai. Svarbu, žinai, čia visą šitą pagrindę. Karštą, aišku, čia, bet gal aš čia užminęs. Tokiu atveju, tai čia easy. Tuo tarpu mėginu susidėti. Bus draugiai. Grėdis baltas. Į tą mašiną. Ir čia yra apšvietimai, va toks va, mažas kontaktas. Nusipirkau housingų štiem. Kontaktų pačių. Ir mėginu užkrimpint, neturėdamas įrankį, nes nu, tos replės gerokai didesniam kontaktams skirtus. Ir maždaug kontaktas, va tokio dydžio. Jis, nu... Laidas nėra pats stariausias irgi. Užsikrimpino kabutėse, susidėjo į šitą housingą. Housingas čiukšti gauga. Nu, čia apšvietimai tik. Gaugas pats mechaninis, čia vakumas jungiais. Aš čia išsilupau gaugų senus. Šitą reikia pasikeisti. $2 bei visiškas šūdas. Taip. Kur šitas dabar turi būt? Gaugelis sudėtas. Biškis suvarianta ant geto. Na, bet... Kaip ir okei. Reikia dar ten laikiklį kažkokį sugalvot, kad šitas lankelė laikytųsi. Veikia. Šitoj pusė beveik dan viskas. Kelis tarpukus liko užlėt. Kitoj pusėj. Tai tik taip ir taškuotas viršus. Į priekį yra statkės su slipon uždėta buvo. Čia 2,5 cemo. Ir susukus ratą pilnai į vieną pusę. Tai padangas ratlankiai ten žina remis. Tai reikia pagaminti kažkokį tai lokstopą šitą vietą, kad stebulį atsiremtų į jį. Ir kad biškį tam pagelbėtų. Aš turiu. Nebepamenu kokią čia istoriją. Apie kem 5. Man atrodo. Restavkė. Ar 3-5. Gal 3-5. Nes čia buvo 3-5. Gal čia kem. Nu žodžiu, pamatuosiu su slangmačiu. Nu, bet biškį didesnė restavkė. Tai vietą šitos uždėt. Tokia. Tada atitolins biškį ratą ant full loko nuo tension rodo šitą pusę. Nu, teoriškai daugiau loko turi būti. Tai seno yra startkė 25. Sliponas 5. Iš viso 30. Šitą 35. Nu ir eilinis bairis, kodėl lenkiškos rastavkės yra blogiau už kinetiškas. Tai čia yra kinetiška rastavkė. Ten aš su markeriu pažymėjau ant plokštumos. Maždaug ir sudražliau už veržus. Matosi, kad veržlė visų savo konų surėmėsi ten. Ir didelis kontakt pečias. O čia ant lenkiškos yra kitas. Tai maždaug visų šitų veržlių kampas čia yra 30 laipsnių. Tai reikia su 60 laipsnių gilintuvų ten tos duodas daryti. Bet 60 laipsnių yra retesnis. Ir panašu, kad lenkai tiesiog 90 laipsnių gilintuvą naudoja. Tai reikės kažkada tai susitvarkyti šitos konusus. Nu, ant sliponio rastavkės šitą bairą nėra, bet ant prisukamų, tai nu, tas konusas iš tiesų svarbus yra, kad nenulėktų ratas važiuojant. Aišku, nelabai daug aš pasirinkimo turiu. Ta lenkiška rastavkė klevoja atgal. Nu, gal kažkada susitvarkysiu.
Tai plus 5 milai yra stafkės. Ir susukus ratą šitą pusę. Anoj pusėj vairo traukės abulysi praktiškai remiasi šakę. O čia ratas su padanga nu, vos liečia čia ant tenšino. Tai boom stopą pagaminus, kad čiut įtraukti visą stebelę su obaliu nuo šakės ir bus žiauriai kul. Nebe užsistabdys ratas ant full lock. Galinės arkos done. Pabaigtus virint, perteptos siūlių hermetikų. Dar biški lempa, bet splėdis. Kitai pusė tas pats. Čia kai kurios vietose intrapose reikėjo pavirinti biški, nu vat. Žodžiu, su galu don, galas. Kaip sandarus. Į kitą šakę minusą peras, šitai pusė su bumstopu jau baigta viskas. Tai jis toks paprastas lankelis su įvirinta viržle. Paprastai privirinam prie šakės. Tai žodžiu, ant full loko. Atsargiai tu, Pauliu, ten. Stebulio tiesiog atsiliame. Paprastas sprendimas. Aš čia tau maišausi biški. Šitai pusė toks jausmas, kad šita dalis biški aukščiau yra negu anoj pusė. Gali tai būt? Čia virinta, tai čia visko gali būt. Aišku, čia viskas virinta. Gal reikia va taip ašaut, žinai, kad ten būtų tarpelis ten kampionam. Jis biški pasikels. Nes man didžiausia parkė, žinai, kad gali biški už. Kad gumos ne... Nesugnėtų. Kad nesugnėtų gumos. Žiūrėk, tai tiesiog šitaip norėtum, kad būtų, ne? Ne, ja, biški aukštyn. Tai pakėlus, palaikyti reikia, aš pasitaškuoju spaudimą. Šitai pusė irgi dan su stoperiu. Reikia sureguliuot dabar. Visų svorių ant žemės dabar. Biški. Lenda ratai lauk, bet fenderį užsidengs. Dabar rankinius užtrauktis, tai jisai nenorės rėdėti niekur. Kažkaip tai. Ne, lenda ratai. Normaliai. Ta fenderį uždėjus, tai tas ratas vis tiek pasislėpė. Nu, jis... Visas paus ten. Jo. Žiūrėjau, negu buvo kamerą pradau. Tai išsilygino biški ratai. Priekį yra stafkės plus 5 milai. Gale yra stafkės plus 25 milai. Tai biški išsilygino. Galas paplatėjo. Wide. Nu, ne taip wide kaip raudonas, bet gali aišku ratai čia 8 dž, o ne 9 pan raudono. Jie tai netokie. Nu, bet nebe taip dingia ratai arkose. Arkas už sandarintos. Tai realiai matsūriu kaip ir pasirašta. Smapinti tik, tai reikia pasuneksą ir go. Paskutinis prašymasis darbas prieš matinimą, tai padaryti buslyką reikia. Vietoj mafo reikės, nu čia biškia elektro reikės pasitaisyti paskui. Nežiūrėkime tai labai. Užkim šitą skylę, užkim šitą alsuoklį, užkim ten esantį alsuoklį ir per vakumą kažkurį tai paduot. Ne, čia biški didesnio diametro, ką aš tada naudojau, nepamenu. Bet kažkokį tai panašų atrasim. Ir žiūrėt, prie kur švilpia, kai paduosim slėgį į sistemą. Aha. Ir dar... Kažkas
Pirmas lygas. Done. Boost controller. Aš čia jaučiu, kaip man ateina, nežinau. Išmačiau. Ja, turbūt kontrolė. Nu, jis ir turi leis. Ja. Bet čia realiai... Žinai, kad... Baras. Ai, veisgeitas atsidarė, girdėjai, kumpantum buvo. Žinai, ką mes galim padaryti, atjungsim šitą per trišakį, atjungsim šitą ir jisai neleis. Nu, čia užtruks kurį laiką, kol išsileis. Taip, vat, kokį kamerą mišką. Gerai, dabar pajungiau be boost kontrolerio. Nes ten realiai bleeder valve, tai... Baras. Jis miškis... Bara laiko. Prie vieno trijų leidžiasi žemyniškai. Per žiedus leidžiasi, iš čia girdysi. Bet čia irgi yra. Ai. Jo, čia galvoju. Ok. Tai achujeno čia esi. Achujeno. Vienas mažas lykas buvo čia. Realiai tik dabar... Ką dar pabūti? Kiek čia dabar laikosi? 0,6. 3. Oi. Čia toks kritimas nuo baro, tai čia... Toks kritimas nuo baro, tai čia daugiau negu norma. Sandaru. Sandaru. Aš tikrai galvojau, kad kažkuris iš mano šitų va... Šis tigraininių varžtų, kai iš tų vietų į zagluškių, tai tiesiog iš šaus lauk, žinai. Baras tik atmosferinis lengis. Plius vienas. X2. Nu, bet krač, ledas. Ledas. Laukiam Unixo magijos, kad nestūnas suprogramintų. Pabėgiu visas smulkmenas, kaip ten laidai šitam kampe suviniuoti buvo. Sankamas pedalas, reguliavau, kad kito vietų kabintų. Tai viskas ready jau. Aidlina. Big Ridge. Labai riebi dirba, nes purkštukai 5-5-5 CC Nismo ir Zetkes Mafas. Ir dabar standartinė programa surašyta į defaultinį nestūną. Su nastavkiam gale ir prieki, tai miški ir vaizdas pasitaisė. Taip paprastai čia viskas padaryta, viskas yra, viskas veikia, visos dalys yra, aiškiai, bodys barška, nes ne visur prisuktas, bet čia smulkmena. Salone irgi viskas tvarkoja, paprastas vairiukas su lengvu išnešimu. Muzika yra, veikia ir groja keli gugeliai. Nu, žodžiu, viskas labai standartiškai, standartinės sėdynės, standartinis rankinis, tik tai su šituo drift buttonu vadinamu. Galia irgi viskas full stock, kaip man patinka. Tvarkingai, per daug neišdrakoninta, tokių nesąmonių, kažkokie tai speakeriai sudėti. Aišku, nelabai dabar galiu paleisti, kad grot. Nes mane išbanins iš YouTube'o už copyright'ą. Čia yra šitą dėžutį Unixo knotboxas. Iš tik tai vieną defaultinį žalią šviečiantį ledą visą laiką užkliuoju su izoliacija, kad neerzintu, nes nu, tiesiai akis šviečia vienas. Nu, jis toks indikacinis, kad jis užsimaitinęs ir veikiantis.
jau nebekantrauju, kaip noriu nulėkti kur nors pašerti.